Labas rytas, žiūrovai. Šiandien atvažiavau į paplūdimį, tik dar kol kas mašinoje. Testuosiu šiandien dviratį ir irklentę. Reikia prisimontuoti viską, bet o dar tenai gražus vaizdas. Saulė lenda po truputį. Tai va taip atrodo tarp debesų. Nu ką, vėjuota, bangelės. Einam, išlipsim iš mašinos. Bet jo. Opa. Žodžiu, baisiai vėjuota, net įspėjimas yra, kad tikrai vėjuota, tai dabar 42 km per valandą stiprumo vėjas. Tai šiaip 7 laipsniai, kol kas nelyja šiek tiek, tik tai išsirinkau tokią dieną testui gerą, bet susižiūrėjau visą informaciją, kada bus vandens, kada nebus ir panašiai. Tai jo. Tai nežinau, ar pavyks net į vandenį įlipti šiandien, bet vis tiek reikia pasibandyti bent irklentę su dviračiu prisitvirtinti. Pasižiūrėti, ar tai stabilu, ar tai nestabilu. Tai einam pūsti, manau, irklentės, tada... O tada jau ir dviratį dėsim. Noriu parodyti dar tokią kreivę, kad nes čia reikia visada sekti informaciją, kada vandens lygis yra pakilęs, kada nusileidęs. Ir tai galima daryti internete, arba būna kasdien išspausdinta laikraščiuose. Tai va, tai ir čia rodo, kaip tas vanduo kyla ir tada atslūksta ir panašiai. Ir taip visada, tai praktiškai tas vyksta kas 6 visada valandas. Ir šiandien būtent, pavyzdžiui, va, galiu su irklente plaukti tik tada, kai yra virš šitos linijos, va, kai čia būna vanduo. Nes čia jau yra žemiau ir čia realiai praktiškai būna seklumos. Tai tas dalykas vyksta kas 6 valandas. Tai vanduo, vandens pakilimo lygis. Ir turiu į tą laiką visada taikytis, jeigu noriu su irklente ir dviračiu. Tai kaip dabar. Tai pavyzdžiui, šiandien nuo 6 iki 10 vanduo va, yra toksai, koksai yra tinkamas man su irklente ir dviračiu plaukti. Tai va. Po to jisai keičiasi ir panašiai. Tai va, o laikraščiuose tai atrodo va taip. Čia irgi rašo kiekvieną miestelį, tada vandens lygį, kada prasideda, ir, o čia kada atoslūgis prasideda. Tai pavyzdžiui, šiandien 5:30 ryto prasidėjo, o atoslūgis prasidės va 11:50 ir tada vėl kilimas prasidės 6 vos ne valandos vakaro. Tai va, visada taip turi žiūrėti, bet esmė, ne tik šitie potviniai atoslūgiai, čia labai daug ir yra oro sąlygų, tai pavyzdžiui, tas pats vėjas kaip dabar, labai abejoju, ar man pavyks į vandenį šiandien įlipti, nors esu pasiruošus, tokios visokios problemytės, niuansai, visada turi va, tikrinti orus, vėją ir panašiai. Tai va, bet gerai, bent jau žinau, kur tikrint dabar, kaip tikrint, ką tai reiškia. Tai va, tai viską parodė ir paaiškino vokiečiai, tai ačiū jam. Nu ir ką, esim pūsti irklentę ant šito vėjo. Šį pavojingas dabar vėjas, dabar pavyzdžiui plaukt, būtų baisiai pavojinga, nes srovės, tada srovės, tiesiog srovių greitis padidėja, taip pat ir tave gali gerai nunešti. Pirmą reik pasižiūrėti tą dviračio stabilumą, tai pabandom prisipūsimą. Nu, vėja šiandien yra. Prisipūčiau ir kletę, reiks dabar dviratį bandyti uždėti. Neįsivaizduoju, kaip to padarysiu, bet kaip nors. Nu jo, įdomu, ar gausiu čia bent pakrantę prasiplauk, bet tai žiauriai neša. Matysim. Čia visai gera vieta, bet pavyzdžiui, jeigu šitos vietos startuoti link tos salos, kur ten jau yra kraštas, tai čia yra per daug pavojinga. Turi startuoti vat, maždaug už to iškičiulio ir jeigu tavo nuneštų, tai bent jau galėtų, manau, pasiekti tą kraštą. Bet čia tai gali nunešti tenai, tai arba į jūrą, arba į kitas salas. Arba į šitos salos krantą dar gali būti toks variantas. Nes kai toks vėjas, tai tiesiog su nepairkluosi. Labai vėjuota, tai galvoju gal va čianai pradėti viską. Čia biškelių užstoja. O čia jau žiūrėti.
Aš galvoju kažkaip taip, tada va čia per centrą turėčiau stovėt pagal idėją, nes priekyje bus dar daiktai, arba į priekį traukti ir galiu stovėt, arba atgal traukti ir labiau į priekį stovėt. Atgal pabandom per centrą pradžiai. Filmavau ir va, kas atsitiko, tai biškelį problemytės, gerai, kad turiu fotiką. Negaliu ištraukti baterijos šitos dabar. Kaip dabar padaryti? Reikia kažkaip aplinkui. Reiktų antro žmogaus praktiškai, bet gal kažką sugalvosiu su šituva. Sugalvau. Prasivariau ranką. Virvės gerai, lipneškė nieko gero. Su virvėm aprišus kažkaip stabiliau. Manau, gal labiau per čia net reiktų ryšti, bet nežinau. Reikia daug testų dar daryti. Matysim, sunku pasakyti. Reiktų pabandyti gal iki vandens nueit, pasižiūrėt kaip ten. Bet jie neturiu GoPro dabar. Gal šiandien tik stabilumo čekas. Reik dar ir pagalvot, kaip čia dar geriau pritvirtinti. Su tokiu stabilumu pražus dviratis. Tai va. Ir susitiksim rytoj testo metu. Labas rytas, antra diena, antras čekas, ten jau matosi va vaivorykštė. Šiandien jau bus gal galima ir į vandenį lipti, pabandysim, šiandien priveršim su kitais diržais, mašininiais tais diržais, pasižiūrėsim, kas čia gausis. Nu, uždėjau virvę, nėra lipneškės, bet kas man nepatinka, vairas per daug laisvai sukiojas, kaip ir sėdynė, tai vis tiek gal su lipneškė reikia vis tiek prasukti. Aišku, laikosi dabar į galinę pusę labiau nustumiau, čia daiktai būtų, čia sakykime aš sėdėčiau. Dabar vėjas taip iškelį supuoja, bet jeigu taip jau žiūrint be vėjo, tai gal ir visai laikys. Čia tiek reikia pritvirtinti tiek vairą, tiek kažkaip dar ir sėdynę, kad nesislankėtų. O dabar šiek tiek pritvirtinus, jau jisai laikosi ir jisai nesislankėjo, nei sėdynė, nei vairas. Aišku, ta lipneškė vandenį gali net laikyti, bet dviratis vis tiek, aišku, galima valdyti šonu, galima į centrinę dalį, čia kaip tik nori, taip gali ir susigalvoti. Bet jei šonu guldysi, tai pavyzdžiui, pas mane žiauriai kieti pedalai. Nu, bet aišku, šitą irklentį irgi stipriai, kaip pasakyti, gal ir atlaikytų, bet nesinori kažkaip čia pradurti ir panašiai. Nu, čia nešti irgi yra reikalų, bet paėmė, kol kas tai darau va taip, tada apsuku, taip nuėsiu iki jūros kranto. Tai va, nežinau, nesugalvojau kaip kitaip. Arba oi, galima važiuoti. Oi, negaliu. O taip galima uždėti peleką po to. Nėra čia baisiai tvirtai. Geras čekas. Va, čia tai transporto priemonė. Ir va, tuoj pala. Galim važiuoti. Sunkiai per smėlį, bet šiaip ne taip. Smėlis tai ledinis. Irklas jau čia. Šalta. Ko įtėm šalta. Vanduo atslūksta. Bet palei pakrantę šiek tiek reikia pasibandyti. Pasirašiau, dabar iššalta vandenį. Į rankom dar šalta. Šiek tiek, jo. Bet reikia bandyti. Žodžiu,
žodžiu, nuėjau aš iki tenai maždaug. Va ten. Vis tiek neša į krantą, nėra gilu. Vėjas per didelis šiandien. Normaliai paplaukti pakrantę negaliu. Reiks dar kartą testuoti. Per mažai vandens. Vėjas per didelis. Bet čia visai neblogai dabar jisai. Nu, jo, šonu kai buvo, tai realiai šiek tiek jautės, kad gali išmesti iš kojų. Nu jo, įdomu, kaip čia geriau padaryti. Nes kai jau ten būsiu, tai jau viskas, jau nieko negalėsiu padaryti. Nu, sveiki. Labas vakaras, turbūt dabar 6 valandą vakaro atvažiavau vėl į tą pačią vietą, kur testinau irklentę su dviračiu, tačiau šiandien norėjau plaukti į tą salą, tačiau yra per daug vėjuota ir negaliu, dar per mažai testų. Ir nusprendžiau atvažiuoti ir pakempint. Tai va, tai trauksim stalą, kėdę, gaminsimės maistuką šiandien. Tai ramiai tokį vakarą mašinoje galvoju, gal nenakvosiu, kadangi šiek tiek yra darbelių dar prie kompiuterio, laikas irgi svarbu, tai turiu šiek tiek prie kompiuterio irgi pasėdėti, tai va, bet užtat maistą pasigamint gamtoj visai neblogai. Mano stalas prisitvirtina ne pačiu patogiausiu metodu, kadangi turiu atsukti šitą varžtą, tada išskleistų šitas kojas ir tada žodžiu įdėtų, nu bet nieko iš Ikėjos. Čia visai neblogas tas stalas, bet ir momentu ne taip, kad paprastai paėmė, išskleidė, op. Nu, bet nieko. Bet nu, 2 minutės ir viskas pastatytas. Traukiam kėdutę dabar. Kėdutė irgi jaučia. Dabar maistuko eilė. Kai atvažiavau, buvo tenai dviratininkai. Dingo, išvažiavo, dabar čia už mašinas kaip tik sėdė žmonės. Čia dar naujų pareina. Žodžiu, saloj ramybės nerasi, nebent rytais arba naktim. Dienos metu visur šmirinėja žmonės. Po truputį vieta. Žodžiu, pigiausių dešelių pasiemau, nes šiaip tikrai brangokas. Šiaip Vokietijoje irgi sukilusios kainos, tai pavyzdžiui, 3 iešmai tokie, praktiškai 3 žmonėm, tai 7-8 eurai ir panašiai komplektukai, bet man šiek tiek būtų per daug, tai tiesiog pasiėmiau dešrelių, vieną pomidorą, vieną agurką, vat mano dozės tokas, išbandysim šitą, kad čia tik nenupūstų. Buvo dar ant viršaus toks kaip popierius, kuris čia paėmė visą ugnį, tai va jį pridegiau, dabar reikia laukti. Opa, tada žiūrėsim, kaip čia kas gausis. Oi, čia dar kečupas. Nu, ir šilčiau. Išeina, labai gerai. Apie 20 minučių, apie 15 minučių maždaug reik palaukti ir tada bus galima jau dėti viską, tai reikia nusiplauti pomidorą su agurku ir dešelės paruošti. Kažkaip gal pasidarysim vakarienę šiandien. Nu va, paprastai, bet neprastai, kaip sakant. Laukiam dabar šiek tiek. Tai va, žodžiu, kitą savaitę iškrenta net 4 dienas iš treniruočių. Šiek tiek išvyksiu iš salos, susitiksim su draugais, dar yra dalykų, kur turi atvežti man iš Lietuvos. Taip pat jau realiai šiandien yra ta diena, kai yra mėnesis saloj. Tai pusė treniruočių yra įgyvendinta. Jau praėjo 15 treniruočių. Tai va, tai Austrijoje buvo 32 treniruotės, čia bus apie 30 plus minus irgi. Dar mėnesis ir kelionė, tai pasitreniruosim. Čia gerai treniruotis, kadangi yra didžiulis vėjas dažnai, tai tiek ar bėgant, tiek ar mina dviratį, tai jo, tas pats kas įkalnės praktiškai. Tai va, tai po truputį artėja tas laikas, po truputį pati ruošiuosi. Tai ta proga, kad čia
mėnesį saloj. Šiandien ramiai taip. Dabar mėgausimės šitą vakarienę. Skaniai čia bus, man atrodo. Dozė. Davai vieną agurką. Kol dar laukiu, tai reiks dar mašiną va susitvarkyti po truputį viską. Reik pasipildyti langų skysčio, pasižiūrėti tepalą. Taip pat viską plius minus pasiruošti. O vėjalis, vėjalis. Nu, oi, kaip čia gerai atrodo. Čia biškelį nuėjo. Neįsivaizduoju, kaip padėklas atrodys po to. Bet čia tai mediena. Viskas gerai patap. Gali būti padėklai ragas. Nedažnai užsiemu tokiais dalykais, bet dabar smagu. Dar vieną agurką reiks suvalgyti. Nu, vienos dešrelės čekas. Uo. Rūksta. Nu ką, mano porcijėlė tokia. Nu, matysim, kas čia gausis. Reik pabandyti. Opa. Nu, good. Super šiaip. Labai skaniai. Čia dar užtektų tikrai antrai porcijai ir panašiai. Nu, viskas. Pavalgiau. Tai paprastas labai video, greitas toksai. Tai va, tai ačiū, kad žiūrit. Ir susitiksim kitą kartą. Dar noriu kai ką parodyt. Šitą šiukšliadėžę. Žodžiu, pasibaigė mano žaidimai su ugnim. Pradeginau šiek tiek, tai paliksiu čionai. Padėklas irgi sudegęs. Aš ir galvoju, ko taip smirda. Lyg kažkas degtų. Tai va, tai nu nieko, čia geresnė vieta. Tai dabar tai jau tikrai atėjo.